Jei čia atvyksta Jos Ekscelencija Lietuvos Respublikos prezidentė Dalia Grybauskaitė. Thank you.
Mes žinome, kad laisvė nėra dalyka, kad ją galima pasikėsinti ne tik iš išorės, bet iš vidaus, kad laisvės sąvoka yra sumažinama arba vieno grupės nuomonė primetama kitam. Bet mes visi patiriame laisvės jausmą. Visi žinome, ką tai reiškia. Todėl esu įsitikinusi, kad kiekvienas iš mūsų ginsime teisę būti laisviems ir būsime laisvi. Todėl visiems linkiu Lietuvos žmonėms didžiuotis savo tėvynę, didžiuotis savo istoriją, didžiuotis mūsų žmonėmis. Nes tik nuo mūsų priklauso, ar liksime laisvi, ne tik širdyse, ne tik mintyse, bet ir ateityje. Todėl sveikinu visus su švente, su laisve, kuriuos esame laimingi.